Žinot, ir dabar, kadangi jūsų tiek daug, tai yra labai sunku sugalvoti tą išėjimą iš mertrekio. Aš galvojau daryti, kad mertrekio visada turi būti 5 žmonės. Tai pabandysiu, kad mertrekio visada turi būti 5 žmonės. Kai esat, tarkim, šešiesi, tai gali išėti tik vienas. Laukia ten keturiesi, ateina 3, 2 gali tik išėjti. Žodžiu, mertrekė visada turi tupėti 5 žmonės. Ačiū. Jau viską prasimu. Va dabar filmuoju. Dabar tik tai dabar? No. Ei, nebe kartosi dublio. Bandom galint. Vieną nuinu. Pabandam praeit dar toliau per mišką. Ir! Yra. Andre. Andre, kairė. Eilas. Gale yra. Yra, yra. Grįžtum, grįžtum, grįžtum. Lavonai nešnek. Kūra, kad ištraukit. Yra! Kas? Ir, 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 baig! Yra! Yra!
ar nesipriešt. Yra! Yra! Nuėmė. Gerai, malodės. Skaitom? Gal reikėjau pasakyti. Šaltu pasaloj. Pasaloj, mėlyni. Mes visalai pasaloj. Va, viena. Du, ten, trys, ketvirtas, viena, penki. Tu esi vėsi čia. Tik pasibarsi. Turėtų būti vėsi. Ir ant kampo, vienas ant kampo ir... Čia iškart prie pat? Ne, čia toliau, bet bailus. Tuoj, paimsim jį. Šaudo? Ne, ne, šaudo. Na, pasiraš? Lėt, aš nematau jo. Tadai. Daug man jį pasižiūrėti. Pasižiūrėti. Matau, bailus. Ne, ne, ne. Aš šaudysiu ir jis tenais vieną pusę krūmo. Ta, jį tada pasičiup, kai su mani šaudysiu. Vienas, du, Laik, pataikiu. Gal tai nepataikiu? Ne. Yra.